Labas, mano vardas Timūras ir aš spirgu iš džiaugsmo, kad šiandien yra ketvirtadienis. Ta proga tiek žinių apie tai, kad atsiprašant Paksas yra nekaltas. Naują plano kovojant prieš Astravo elektrinę, Izraelio premjero pašalinimą iš valdžios ir naujausias NASA misijas, šį kartą į Venerą. Gera naujiena Rolandui Paksui ir jo draugui Lietuvos ryto žiniasklaidos grupės vadovui Gedvidui Vainauskui. Lietuvos aukščiausiasis teismas išteisino jos abu dėl prekybos poveikių. Šioje byloje taip pat kaltinamas verslininkas Antanas Juozas Zabulis jau buvo išteisintas prieš kurį laiką. Rolandas Paksas teismo sprendimą vadina teisingumo gurkšniu ir džiaugiasi, kad yra teisėjų gerbiančių savo profesiją ir profesionalumą, kurie nepasiduoda politikų vėjams, įtakoms ar kitokiems veiksmams. Jo, gaila, kad prezidentą tokį vieną turėjom, kuris pasidavė vėjams, įtakoms ir kitokiems veiksmams, nes pats truputį vėjas matyt buvo. Na, nuo ko byla prasidėjo? Prokuratūros teigimu, politiniai amžinatilsi Paksas ir Vainauskas 2015 metais susitarė dėl 15 tūkstančių eurų kyšio už politiko pažadą paveikti statybos inspektorius dėl leidimo naudoti Norfos parduotuvę Prienuose. Aišku, abu kaltinamieji savo kaltę neigė. Dabar aišku, kad neigti tikrai reikėjo. Gedvydas Vainauskas teigia, kad vykdė žurnalistinį tyrimą, o eksprezidentas Paksas tvirtino, jog byla siekiama eliminuoti jį iš politikos. Na, keistas pareiškimas šiaip, Rolandai. Kaip eliminuoti žmogų iš politikos, kai jis pats save iš jos eliminavo? Buvo ir epizodas, kuriame teisėsauga įtarė, kad Gedvydas Vainauskas susitarė iš Antano Zabulio paimti kyšį už pažadą, pasinaudoti savo įtaką ir priversti FNTT nutraukti tyrimą dėl bendrovės BOD Group sukčiavimo įsisavinant ES paramą. Tačiau šis tyrimas buvo nutrauktas ir kaltinamieji išteisinti. Dėl šios bylos buvo išteisinti visi jos dalyviai. Vilniaus apygardos teismas tai padarė pernai balandį, tačiau šį sprendimą apskundė prokurorai. Jų skundą apeliacinis teismas iš dalies patenkino. Pernai spalį apeliacinis teismas Rolandą Paksą ir Gedvydą Vainauską pripažino kaltais dėl prekybos poveikių ir buvusiam politikui skyrė lygtinę 3 metų laisvės atėmimo bausmę, o verslininkui Vainauskui 26 300 eurų baudelę. Tačiau šiandien buvo priimtas sprendimas visus išteisinti, bylą uždaryti ir tikriausiai visą šią istoriją pamiršti. Kodėl toks sprendimas buvo priimtas? Teisėjų kolegija padarė išvadą, kad vis dėlto pirmoji instancija buvo teisi, sakydama, kad nepakanka vertinti vien tik tai žodžius, nes korupcija tai ne žodžiai, tai yra veiksmai. Iš esmės nėra įrodymų, kad kyšis buvo, tik žodžiai ir noras tai padaryti, o jei nėra įrodymų, nėra ir bausmės, todėl anot teismo sprendimo privalau ištarti. Rolandas Paksas nekaltas. Ir ta teta su krentančiais dantimis buvo teisi. Atsimenat? Paksa geriausia. Po 9 mėnesius trukusių bandymų Astravo atominiai elektriniai išduota licencija leidžianti pirmojo energijos bloko pramoninį naudojimą. Bet Lietuva inicijuoja teisinį procesą, kuris mums leis perimti elektros jungčių su Baltarusija valdymą. Truputį sudėtinga, tai paaiškinsiu. Baltarusija ne tik gamins elektrą sau, bet ir jie perkiaus rinkoje. Bet blogesnė žinia ta, kad pasak ekspertų, pramoninė elektros gamyba Astravo elektrinėje pradedama neužtikrinus saugumo. Lietuvos valstybinės atominės energetikos saugos inspekcijos vadovas Michailas Demčenka teigia, kad Baltarusijos institucijos dėmesį sutelkė ne į saugos problemų sprendimą, bet į gamybos grafiką. Prasmirdė! Patikrinti laiko Černobylio metodai. Šiuo metu elektros jungtis su Baltarusija kontroliuojame kartu su gudais, bet dėl per arti mūsų pastatytos nesaugios elektrinės mes turime kažko imtis. Vienas iš būdų stabdyti elektrinės veikimą – nepirkti ir nepriimti jų energijos bei padaryti elektrinę ekonomiškai nuostolingą. Dėl nepirkimo reikia susitarti su Estija ir Latvija, o dėl nepriėmimo reikia blokuoti elektros energiją fiziškai. Tai mes galime padaryti tik tada, jei kontroliuosime jungtis. Taigi energetikos ministras Dainius Kreivys inicijuoja tų linijų perėmimą. Kreivys laiko paslaptyje, į ką kreipsimės ir kas yra toks galingas, kad galėtų iš vienos valstybės atimti ir kitai valstybei perduoti jungčių kontrolę. Spėju, kad bus prašoma aukštesnių jėgų pagalbos. Kaip manot, iš Lukašenkos elektros jungtis atimti mums padės, galbūt galingasis dievas Toras, ar neką mažiau baisus ir baisus ir baisus ir galingas dievas Perkūnas? Komentaruose balsuojam. Go! Na, o nepaisant Lietuvos įstatymų, draudžiančių pirkti Astravo pagamintą elektrą, nuo šių metų sausio iki gegužės Lietuvoje nupirkta Astravo elektros už net 16 milijonų eurų.
srautas sumažėjo, kai Ukraina nusprendė nepirkti baltarusiškos elektros. Šiuo metu kažkiek vatų, nepainiotų su žmonėmis, patenka pas mus, bet jau ne kosmiškai daug. Tai čia, žinokit, labai svarbu nepamirštam. Dievas Toras ar Dievas Perkūnas? Kuris laimės? Izraelio valdžioje dideli pokyčiai. Nesugebėjo suformuoti valdančiosios daugumos, po 12 metų iš premjero posto turės pasitraukti Benjaminas Netanyahu. Jį iš valdžios ištumė Izraelio opozicijos lyderis Jairas Lapidas, kuriam pavyko suburti plačią koaliciją. Nors Benjamino Netanyahu partija laimėjo kovo vykusius rinkimus, jie surinko tik pusę reikalingų balsų. Tačiau su teisės formuoti koaliciją netekimu jo bėdos nesibaigė. Benjaminas turi nemenkų problemų su teisėsauga. Premjeras yra kaltinamas dėl kriminalinių kaltinimų sukčiavus, kyšininkavus ir piknaudžiavus pasitikėjimu valstybės poste. Netekęs valdžios, jis nebegalės prastuminėti įstatymų pakeitimų, kurie užtikrintų jam neliečiamybę. Netanyahu valdžios pasikeitimą vadina pavojingu Izraeliui, o premjero posto netekimą šimtmečio apgavyste. Spėjame, kad jis darys viską, kad išsaugotų postą ir sugadintų gyvenimą Lapidui. Nesgi niekas nemėgsta sėdėti kalėjime, taip? Ar kas nors mėgsta? Ne. Tuo tarpu Lapidas jau švenčia pergalę ir žada daryti gerus dalykus. Pagal susitarimą, Netanyahu vyriausybės vadovo poste 2 metams pakeis dešiniųjų nacionalistinių pažiūrų Naftalis Benetas, o paskui dar 2 vadovaus pats Lapidas. Kad suburtų daugumą, Lapidas turėjo pasirašyti individualius susitarimus su net 7 partijomis, todėl vadovavimas vyriausybei tikrai nebus labai lengvas. Paskutinės dienas valdžioje skaičiuojantis Netanyahu gerbiamas dėl istorinių santykių normalizavimo susitarimo su 4 arabų valstybėmis ir itin sėkmingos vakcinacijos nuo COVID-19 kampanijos. Tačiau kritikuojamas, nes nevykdė realių taikos darybų su palestiniečiais. Tiesa, Izraelis dar ir naują prezidentą išsirinko. Jo tapo lietuviškų šaknų turintis Isakas Herzogas. Nors šalyje prezidentas turi mažai galių, jis gali suteikti nuteistiesiems malonę. Vadinasi, net jei bus nuteistas, Netanyahu dar turi vilties nesėsti į belangę. Beje, Herzogo seneliai yra kilę iš Šeduvos miestelio Radviliškio rajone. Būtų šiaip labai įspūdinga, kai radviliškiečiai pavyktų pasiekti taiką artimuosiuose rytuose. Aš jam to labai ir palinkėsiu. Į karščiausią Saulės sistemos planetą, Venerą, bus siunčiamos 2 naujos misijos – Da Vinci Plus ir Veritas. Jų tikslas – ištirti planetos atmosferą ir geologinius ypatumus. Mokslininkai sieks sužinoti, kaip beveik tokio padidžio planeta kaip Žemė tapo į pragarą panašių pasaulių, kurio paviršius įkaista iki 1500 laipsnių Celsijaus. Šiaip, gerbiami mokslininkai, tai yra 2 planeta nuo Saulės, tai gal dėl to, ne? Misijos turėtų būti pradėtos 2028-30 metais, o kiekviena iš jų skirtas 500 milijonų dolerių finansavimas. Esama įrodymų, kad kadaise Venera buvo padengta vandenynais ir galėjo būti tinkama gyventi. Bet šiandien tai nepakeliamo karščio kraštas su sieros rūgšties debesimis. Tyrimai turėtų padėti sužinoti, kas tokio nutiko Žemėje, kad ji tapo tinkamiausia gyvenimui. Misijos neabejotinai laukia iššūkiai. Iki šiol nei vienas erdvėlaivis Veneros paviršyje neišsilaikė ilgiau nei 2 valandas. Dėl to amerikiečių technika ten neskraido jau daugiau nei 30 metų. Pirmoji Da Vinci Plus misija nusiųs zondą į tirštą. Karštą planetos atmosferą. Erdvėlaivis bus maždaug 1 metro skersmens rutulys, jis per 1 valandą nusileis Veneros atmosferoje ir atliks matavimus, kaip keičiasi planetos atmosferos turinys nuo viršaus iki apačios. Nusileisdamas zondas padarys ir keletą Veneros paviršiaus nuotraukų. Kam? Aišku, kad NASA Instagramui. Tyrimai padės išsiaiškinti, kaip laikui bėgant keitėsi Veneros vanduo, koks yra jos vulkaninis aktyvumas dabar ir praeityje, bei koks buvo planetos tinkamumo gyventi potencialas. Kita misija Veritas skries aplink Venerą ir tirs paviršių, kad išsiaiškintų jos istoriją ir kodėl ji taip skiriasi nuo Žemės. Orbitinis aparatas sudarys paviršiaus žemėlapį radaru, kad sudarytų trimačius žemėlapius ir ieškos Veneroje tebevykstančios plokščių tektonikos bei vulkanizmo. Šiaip plokščių tektonika ir vulkanizmas skamba kaip labai kietų festivalių pavadinimai. O, norėčiau dabar į festivalį. Šie stebėjimai suteiktų duomenų būsimai misijai, per kurią bus nusileista Veneroje. Blitz naujienos! Socialinės apsaugos ir darbo ministrė Monika Navickienė pranešė, kad iki 2024 metų privalomai darbo stažą sukaupusiems asmenims vidutinė pensija turėtų siekti 550 eurų. Ji pranešė, kad pokyčiai jau bus pastebimi kitąmet ir pensijos turėtų aukti sparčiau. Pranešama, kad prezidentas Gitanas Nausėda Konstitucinio teismo pirmininkė svarsto teikti teisėją Danutę Jočienę, o kandidatūros derinimas pradėtas su Seimo frakcijomis. Jei Seimas patvirtins Jočienės kandidatūrą, ji taptų pirmąją moterimi, užėmusi šias aukštas pareigas. Danutė, laikom čiūrikus.
Vidaus reikalų ministrė Agnė Bilotaitė sako, kad Baltarusijos valdžios veiksmai suvaržant gyventojų išvykimą kelia grėsmę jiems atvykti į Lietuvą humanitariniais pagrindais. Ji pabrėžia, kad nuo režimo bėgantis kaimininės šalies piliečiai Lietuvoje visada ras prieglobstį. Šiaip kaimynės pilietės irgi prašom. Primenu, šios laidos komentaruose vyksta didžiulis balsavimas. Kuris dievas yra galingesnis? Toras iš ten Norvegų ar mūsų vietinis perkūnas? Rašykit dabar. O vasaros pradžia šiaip labai džiugina gerų oro. Jūs atsiminat, koks buvo pavasaris? Man atrodo, vat kažkoks panašus. Šią savaitę tiek žinių, viskas, ką jums galėjau papasakoti, nes laiko nebėra. Pirmadienį čia būsiu, galbūt aš, galbūt Irma, galbūt Dominikas, pažiūrėkit ir pamatysit. Iki.